norite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš krepšinio šalies sostinės Vilniaus, kur šį vakarą mūsų laukia vienos iš labiausiai intriguojančių kol kas šio sezono rungtynių BetSafe LKL pirmenybėse. Pirmose tarpusavio rungtynėse. Tose rungtynėse apskritai buvo labai daug įdomių dalykų. Čia kaip rungtynės pradeda Rytas. Dar kartą. Augustas Marčiulionis, šį kartą iš toli per Džordžą Dragičių ir Augustas Marčiulionis. Šiandieną tikimės sulaukti ir naujojo Ryto krašto puolėjo debiuto. Čia Gyfas, jeigu jos nebūtų buvę, būtų buvę du taškai, kadangi Gytis Masulis dvi taškus meta net 71% daugiau. Valdūnas Valinskui, Valinskis palei galinę liniją, gražiai nepagaili kamulio Gabrielius Valdūnas, iškastęs metimui Trojus Parnesas ir Panevėžio Lietkas. Labai galima sumažinti iki minimalaus arba visai paveikinti. Rankas pirmą variantą Vilniečiai. Mes faktiškai pasiekėme vidurio tašką antrajame kelinuke. Žovis Bičkauskis smeigia tritaškį. Paulius Valinskas. Arčiau krepšio dar viena pražanga, tik šį kartą jau ta pražanga. Vienu mažiau minusų turėjo štai šios klaidos Panevėžio komanda, o dabar ir klaida priekinė linija. Kaip atstovi Gabrielius Maldūnas prieš Rainą Boltraitą, varžovų įžaidėjas neturėjo jokios galimybės, o kitoje aikštės pusėje Bičkauskis. Puiki galimybė Lukui Uleckui ir ta puikia galimybė Uleckis verčia priekį. Savo varžovus apskritai statistika daugybėje kategorijų yra labai labai panašiau. Čia dar vienas solo reidas po krepšiu, neskirianti jį nuo grįžimo į rikiuotę. Priverstinis nekaiplus metimas, bet Augustas Marčiulionis. Perrimtas kamuolys, Kirčiūnas iš viršaus. Jeigu nepavyksta išprovokuoti baudų, geras kamuolio judėjimas sukūrė šį Augusto Marčiulionio metimą. Gali būti, kad jau ir bus apsiribota tomis minutėmis. Wow! Arnas Butkevičius techninės pražangos jam. Vytenis Lipkevičius iš pagavimo. Dar 3 taškai ir 4 penketai. Ir tai yra tiesiog muzika ausims tų, kas laukia intrigos šiuose rungtynėse. Ir Vytenis Lipkevičius pradeda 4 sekundės atakai. Mes pats Kailas Vinalesas. Nereikia būti aiškiaregių, kad tą nuspėjonos rungtynės. Čia Rytas apsigina be pražangos. Lipkevičius iki galo. 2 taškai plus 7 ryto naudai ir suprantama, ne nuša. Mėgsta atakuoti po driblingo šis Lietkabelio gynėjas. Ir dabar tai atsiteisė išpuoliu 6 taškų skirtumų. Vilniaus Rytas palaužė svečius iš Panevėžio šiuose įsimintinuose, galbūt ne pačiose gražiausiose, tačiau tikrai daug intrigos padovanojusiuose ir iki pabaigos tą intrigą išlaikiusiuose rungtynėse.